Žinoma verslininkė ir gemologė iš Lietuvos Alma Latvytė buvo viena laimingųjų dar visai neseniai dizainerės Elos Tatarinovos kvietimų turėjusi išskirtinę galimybę išvysti uždarą Europos elito gyvenimą iš vidaus. Deimantų prekyba besiverčianti vilnietė iki šiol sunkiai renka žodžius prisimindama išvyką į Florenciją. Nors keliauja dažnai, savo darbe susiduria su turtingais ir įtakingais žmonėmis, Alma sako, ši patirtis buvusi visai kitokia. Mes buvom tikroje aukštuomenėje, kurioje buvo daug turtingų žmonių. Žmonių, kuriems yra įprasta dalyvauti aukščiausio lygio susitikimuose, sėdėti prie stalo ir bendrauti su popiežiais, kardinolais, politikais aukščiausio rango ir panašiai. Ir tikrai nesvarbu, ką jie turi, ką jie dėvi, svarbiausia, kokios asmenybės jie yra. Bet ar tie brangakmeniai, kuriuos pamatėjai ant jų, jie pabrėžia statusą? Tu pažiūrėjai. Aš pamačiau labai išsilavinusius su įvairiom patirtim. Žmonės ir tas man daro labai didžiulį įspūdį. Reikia nepamiršti, kad daugelis vertina tik tai fasadą. Fasadas gali būti labai gražus, bet aš matau daugiau negu mes matom tik iš fasado. Aš matau istorijas, aš matau kilimus ir nuopolius, aš matau, kaip žmonės vietoj to, kad iš skausmo ten susisukia į kamoliuką, gulėtų lovo ir negalėtų atsikelti, jie save stumia į priekį ir eina toliau. Aš mačiau žmonės, kurie literatūrinę kalbą kalba 5-6 užsienio kalbomis. Aš mačiau žmonės, kurie žino, kas yra etiketas ir jo laikosi. Aš mačiau žmonės kilmingus, kurie lyg tai galėtų mėgautis gyvenimu, kaip daugeliui atrodo, gyvendami pilyse, dvaruose, apsupti daugybės tarnų, o jie iš tikrųjų įsispyrė į guminius batus, eina kartu į miškus ieškoti grybų, būdami princesėmis, aristokratais ir panašiai. Įsivaizdavai, kad taip gyvena iš tikrųjų šių dienų aristokratai, kad jie tokie žmogiški, nes man jie pasirodė tokie žmogiški, tikrai guminiai kaliošai, striukė. Tikrai neįsivaizdavau, aš turiu pirmą mano patirtis tokioje aplinkoje ir aš pamačiau ne tik tai, kaip jie gyvena, bet aš pamačiau, kiek daug jie dirba. Aš pamačiau, kiek daug jie žino ir tai ateina iš kartos į kartą, kiek daug jie turi perskaityti knygų, kokius mokslus turi baigti, kokiose aplinkose jie turi dalyvauti ir kiek daug jie turi dirbti, kiek daug jie turi atiduoti. Tas daro tokį didžiulį įspūdį. Alma Latvytė suprato, kokie žmonės jie supo Florencijoje ir negalėjo atsistebėti jų bendravimo paprastumu. Nors ne vieno sutikto pakeleivio pavardė, verslo elito leidinyje Forbes linksniuojama greta turtingiausių planetos gyventojų. Vis dėlto verslininkė sako, ne vienas nekartą nedemonstravo savo statuso, turtų ar nekalbėjo apie ryšius. Ir tai, anot lietuvės, pirmasis tikrai elitą nusakantis požymis, o apie šioje kelionėje sutiktų žmonės kartkartėmis tyliai kalbėjo brangakmeniai, kurių nepastebėti jų ekspertė tikrai negalėjo. Intriguojančio pasakojimo apie Europos aristokratus tęsinys kitą trečiadienį.
Tai buvo viskas šį vakarą. Dėkoju už dėmesį, kviečiu likti su Lietuvos ryto televizija, o jos eteryje pasimatyti lygiai po savaitės kitą trečiadienį tuo pačiu metu. Gražaus vakaro ir likite su mūsų kanalu.